dėkojame, kad pasirinkote susipažinti su aktyvių piliečių fondo kvietimu teikti paraiškas. Norite prisidėti prie pilietinės visuomenės pokyčio? Gerbiame ir palaikome. Parengėme du video pristatymus, kurie padės susiorientuoti paraiškos rengimo etapuose. Peržiūrėję šį vaizdo įrašą, daugiau sužinosite apie bendrus aktyvių piliečių fondo tikslus, vertybės, prioritetus ir bendruosius reikalavimus teikiant paraiškas. Keliaujam. Lietuva yra viena iš 15 ES šalių, kuri įgyvendina Europos ekonominės erdvės ir Norvegijos finansinių mechanizmų programas. Tai yra trijų šalių donorių – Islandijos Respublikos, Lichtensteino kunigaikštystės ir Norvegijos karalystės indėlis mažinant ekonominius ir socialinius skirtumus bei stiprinant dvišalius santykius su Europos Sąjungos šalimis, vidurio ir pietryčių Europoje bei Baltijos šalise. Lietuvai skiriama 117 milijonų 600 tūkstančių eurų parama 8 programams įgyvendinti. Tai sveikata, socialinis dialogas daromas darbas, verslo plėtra ir inovacijos, moksliniai tyrimai, aplinkosauga, energetika, klimato kaita, kultūra, teisingumas ir vidaus reikalai ir pilietinė visuomenė, dar kitaip vadinama aktyvių piliečių fondų. Programų įgyvendinimo pabaiga 2024 m. gruodžio 31 diena. Aktyvių piliečių fondas siekia dviejų bendrųjų tikslų – stiprinti pilietinę visuomenę bei įgalinti pažeidžiamas grupes ir stiprinti Lietuvos nevyriausybinių organizacijų ir šalių donorių Islandijos, Norvegijos ir Lichtensteino organizacijų dvišalį bendradarbiavimą, mainus ir tinklaveiką. Aktyvių piliečių fondo tikslai grindžiami šiomis bendrosiomis vertybėmis – pagarba žmogaus orumui, laisvė, demokratija, lygybė, teisinė valstybė ir pagarba žmogaus teisėms, įskaitant mažumoms priklausančių asmenų pagal rasinę, etininę kilmę, lytį, negalę, amžių, seksualinę orientaciją ar lyties identitetą teisės. Kiekviena organizacija ir jos teikiamas projektas privalo vadovautis šiomis vertybėmis. Visa su antruoju kvietimu susijusią informaciją galite rasti aktyvių piliečių fondo interneto puslapyje www.apf.lt skiltyje kvietimai teikti paraiškas. Kalendoriuje galite matyti skelbiamus kvietimus bei datas, iki kada reikia pateikti paraiškas. Nuėję į kvietimų skiltį rasite visus kvietimus ir susijusius dokumentus. Dažnai užduodamų klausimų skiltyje pateikiami atsakymai į dažniausiai pasikartojančius papildomus su paraiškų teikimu susijusius klausimus. Tuo tarpu paspaudę žingsnį norint teikti paraišką, rasite patarimus, kaip pasiruošti ir kokius dokumentus pildyti, norint pateikti paraišką. Taigi, paspaudę nuorodą kvietimai, o po to antras kvietimas teikti paraiškas, rasite jums šiuo metu aktualiausius dokumentus. Pagrindinis dokumentas, kuriuo reikia vadovautis pildant paraišką, yra gairės pareiškėjams pirmos, ketvirtos poveikio srities, mažos ir vidutinės apimties projektams. Sutrumpinta bei atskirai pagal poveikio sritis išskaidytą informaciją galite rasti kvietimuose teikti paraiškas pagal atskiras poveikio sritis. Pavyzdžiui, atsidarę dokumentą kvietimas teikti paraiškas pirmos poveikio srities projektams, rasite detalesnę informaciją susijusią būtent su pirmos poveikio srities projektais. Antrajame kvietime kviečiame teikti paraiškas mažos ir vidutinės apimties projektams keturiose poveikio srityse. Pirma poveikio sritis – aktyvesnis piliečių dalyvavimas pilietinėse veiklose. Čia bus remiami projektai skirti skatinti piliečių dalyvavimą pilietinėse veiklose ir įtraukti piliečius į viešosios politikos sprendimų priėmimo procesus šalies ir vietos lygiu. Antra poveikio sritis – stipresnė pilietinės visuomenės vykdoma valdžios institucijų priežiūra bei advokacija. Čia bus remiami projektai, skatinantis NVO teikti pasiūlymus viešai politikai, skatinantis viešųjų institucijų skaidrumą ir atskaitomybę, įtraukiantis tarp sektorinį NVO bendradarbiavimą.
trečia poveikio sritis – didesnė parama žmogaus teisėms, remiami projektai, kuriais prisidedama prie tarptautinių žmogaus teisų standartų įgyvendinimo, prie informuotumo didinimo apie žmogaus teisės ir lygiateisiškumo principą, kuriais aktyviai sprendžiami lyčių lygybės ir smurto dėl lyties klausimai. Ketvirta poveikio sritis – įgalintos pažeidžiamos grupės, remiami projektai, kuriais pažeidžiamoms grupėms priklausantis asmenys apmokomi arba įtraukiami į advokaciją savo ar savo bendruomenės poreikiams ginti, skatinamos naujos ar gerinamos esamos paslaugos pažeidžiamų grupių poreikiams tenkinti, remiama pažeidžiamų grupių įtrauktis ir informuotumas. Penktai poveikio sričiai – stipresni pilietinės visuomenės gebėjimai ir didesnis tvarumas atskiro kvietimo nėra, tačiau gebėjimų stiprinimo komponentas yra privaloma kiekvieno projekto dalis. Taip pat siūlome pasidomėti galimybę teikti paraiškas ad hoc projektams ir dvišalio bendradarbiavimo iniciatyvams, kurioms paskelbtas nuolatinis kvietimas teikti paraiškas. Ad hoc projektai – tai projektai, kuriais būtų skubiai reaguojama į pilietiniai visuomeniai pažeidžiamoms grupėms kylančius iššūkius. Ad hoc projektai teikiami vadovaujantis atskiromis gairėmis. Taip pat nepraleiskite progos užmėgsti bendradarbiavimą ar jį tęsti su donorių šalių organizacijomis, teikiant paraišką dvišalio bendradarbiavimo iniciatyvai. Dvišalio bendradarbiavimo iniciatyvų paraiškų teikimas vyksta nuolatos pagal atskirą kvietimą, jos vertinamas kas ketvirtį, maksimali finansavimo suma 4000 eurų, galimos išlaidos finansuojamos 100%. Antrojo kvietimo teikti paraiškas preliminarų biudžetą sudaro 1,055 tūkstančiai eurų. Pirmai poveikio sričiai yra skirta 340 tūkstančių eurų, antrai ir trečiai poveikio sritims po 195 tūkstančius eurų. Ketvirtai poveikio sričiai 325 tūkstančiai eurų. Biudžetas paskirstytas dviejų tipų – mažos ir vidutinės apimties projektams. Mažos apimties projektai trunka nuo 6 iki 18 mėnesių ir gali gauti nuo 5 iki 15 tūkstančių eurų finansavimą. Vidutinės apimties projektai taip pat trunka nuo 6 iki 18 mėnesių, tačiau gali gauti nuo 15 tūkstančių 1 iki 80 tūkstančių eurų finansavimą. Šiame kvietime kiekvienas pareiškėjas gali pateikti tik po vieną projekto paraišką, taikoma visiems pirmos ketvirtos poveikio srities projektams, netaikoma ad hoc projektams ir dvišalio bendradarbiavimo iniciatyvoms, kurių sąlygos pateikimos atskiruose dokumentuose. Ta pati organizacija gali būti partneriu nedaugiau kaip dviejuose projektuose. Atkreipiame dėmesį, jeigu pareiškėjas jau įgyvendina APF programos pirmo kvietimo projektą, antrajam kvietimui teikiamas projektas negali būti naudojamas ankstesniam projektui papildomai finansuoti. Antrajam kvietimui teikiamas projektas gali būti skirtas ankstesniojo projekto testinumui užtikrinti, tačiau šis poreikis turi būti pagrįstas jau realiai matomais įgyvendinamo projekto rezultatais. Iš APF skiriamas finansavimas gali sudaryti iki 90% tinkamų projekto biudžeto išlaidų. Likusi dalis, nuosavas indėlis, gali būti padengta pinigais arba nepiniginiu indėliu, tai yra savanoriškų darbų. Nepiniginis indėlis, tai yra savanoriškas darbas, gali sudaryti iki 100% projekto nuosavo indėlio dalies, 10% viso projekto biudžeto. Kaip ir pirmajame, taip ir antrajame kvietime mažiausiai 10, o daugiausiai 15% kiekvieno pirmos ketvirtos poveikio srities projekto biudžeto turi būti skiriama pareiškėjo ir partnerių organizacijų gebėjimams stiprinti ir organizaciniam tvarumui didinti.
Pildydami projektų koncepcijų paraiškas pirmai ketvirtai poveikio sritims, pareiškėjai ir partnerių organizacijos turi remtis savo atliktu individualiu organizacijos ir arba projektą įgyvendinančios komandos gebėjimų vertinimu ir įsivardyti savo organizacijų ir arba projektą įgyvendinančios komandos, įskaitant organizacijos savanorius, tobulintinas gebėjimų sritis. Tobulintinos gebėjimų sritis neprivalo būti susijusios su projekto turiniu, bet reikalingos organizacijai vystytis. Tobulintinų gebėjimų sričių pavyzdžiai – strateginis planavimas, organizacijos valdymas, žmogiškųjų išteklių valdymas, vadovavimas savanoriams, suinteresuotųjų šalių poreikių ir interesų derinimas, finansinis tvarumas, advokacija, komunikacija, bendradarbiavimas ir panašiai. Finansavimui iš aktyvių piliečių fondo Lietuvoje gauti tinkami pareiškėjai yra Lietuvos Respublikoje įsteigtos nevyriausybinės organizacijos, atitinkančios toliau pateiktą apibrėžtį. Pelno nesiekiančios savanoriškumo principų grindžiamos organizacijos registruotos kaip atskiri juridiniai asmenys ir veikiančios nepriklausomai nuo vietos, regiono ar nacionalinės valdžios institucijų, politinių partijų ir verslo organizacijų. Religinės institucijos ir politinės partijos NVO nelaikomas. Kiti reikalavimai pareiškėjui. Pareiškėjas yra juridinis asmuo, registruotas Lietuvos Respublikoje ne mažiau kaip vienerius metus. Pareiškėjas atitinka nevyriausybinių organizacijų plėtros įstatymo 2.3 straipsnyje nustatytus reikalavimus. Pareiškėjas yra įsiregistravęs kaip NVO juridinių asmenų registre iki projekto koncepcijos paraiškos pateikimo dienos. Projektas gali būti įgyvendinamas bendradarbiaujant su vienu ar daugiau partneriu. Partneriu gali būti viešoji ar privati organizacija, siekianti ar nesiekianti pelno, nevyriausybinė organizacija, kuri įsteigta kaip juridinis asmuo Islandijoje, Lichtensteine ar Norvegijoje, įsteigta kaip juridinis asmuo vienoje iš 15 šalių paramos gavėjų, taip pat ir Lietuvoje, įsteigta Europos ekonominiai erdvei nepriklausančioje šalyje, turinčioje bendrą sieną su Lietuva. Taip pat partneriu gali būti tarptautinė organizacija, neformali grupė, kur Lietuvoje nėra registruota kaip juridinis asmuo. Neformalios grupės turi nesiekti asmeninio pelno, veikti visuomenės labui, būti savanoriškos ir nediskriminacinės, nepriklausyti nuo vietos, regiono ar nacionalinės valdžios ar kitų valdžios institucijų, bei būti nepriklausomos nuo politinių partijų ir verslo organizacijų. Neformalioms grupėms turi atstovauti vienas asmuo, kuris pasirašo partnerystės sutartį grupės vardu. Neformali grupė negali tiesiog įgauti finansavimo lėšų. Su neformalios grupės dalyvavimu susijusias lėšas turi padengti projekto vykdytojas. Norint užtikrinti, kad visi partneriai tinkamai dalyvautų, rengiant ir įgyvendinant projektą, projekto partneriams rekomenduojama skirti nuo 20 iki 50% projekto, veiklų ir biudžeto. Partnerystės sudaryti rekomenduojama, bet jos nėra privalomos. Šio bendradarbiavimo nederėtų painioti su subranga. Partneriai įgyvendindami projektą visada siekia bendrų ekonominių ar socialinių tikslų ir bendradarbiauja viso projekto įgyvendinimo metu. Tuo tarpu subrangos tikslas – suteikti vieną ar galbūt keletą produktų, paslaugų ar įrangos vienetų reikalingų konkrečiai projekto veiklai įgyvendinti. Pagal taikytinas viešųjų pirkimų taisyklės – subranga visada turi būti vykdoma sudarant atitinkamą paslaugos ar prekių pirkimo sutartį. Partneriai turėtų aktyviai dalyvauti įgyvendinant projektą ir prisidėti prie paraiškoje nurodyto projekto tikslo įgyvendinimo. Kiekvieno partnerio prisimtas vaidmuo ir įsipareigojimai turi būti aiškiai apibrėžti ir pagristi paraiškoje. Su partneriais reikės pasirašyti partnerystės sutartį, aiškiai apibrėžiant partnerystės tikslą, veiklas ir kiekvienos sutarties šalies prisimtas vykdyti užduotis, biudžeto dalį ir atskaitomybės įpareigojimus. Pirmame etape pateikiama tik deklaracija, o prieš pasirašant sutartį su aktyvių piliečių fondu ir partnerystės sutartis.
Aktyvių piliečių fondo programa remiasi į rezultatus orientuoto valdymo principu. Fondo programa suskirstyta į poveikio sritis, kurios buvo pristatytos šiek tiek anksčiau. Kiekvienai jų nustatyti poveikio ir veiklos rezultatai bei jų rodikliai, kurie buvo derinti su nevyriausybinėmis organizacijomis Lietuvoje bei vėliau patvirtinti su šalimis donorėmis. Ypač svarbus yra kiekvieno finansuojamo projekto indėlis per suplanuotas projektų veiklas ir veiklos rezultatus. Kiekvienas projektas, numatydamas siektiną pokytį, prisideda prie bendro aktyvių piliečių fondo poveikio, pasirinkdamas jau nustatytus poveikio ir veiklos rodiklius. Kitaip tariant, finansuotinas projektas ne tik siekia savo tikslų, bet ir prisideda prie aktyvių piliečių fondo tikslų. Aktyvių piliečių fondo internetinės svetainės skiltyje rezultatai rasite visos programos siektinų rezultatų lentelę. Kiekviena poveikio sritis turi savo poveikio ir veiklos rezultatus, juos apibrėžiančius rodiklius ir jiems priskirtas siektinas reikšmes. Programos įgyvendinimo pabaigoje bus sumuojami visų projektų pasiekti rezultatai ir taip įvertinamas bendras programos poveikis Lietuvoje. Nors rengiant projekto koncepciją jums dar nereikia konkrečiai nusimatyti poveikio ir veiklos rezultatų bei rodiklių, jūs jau dabar turite pagalvoti, kuriais rezultatais ir rodikliais prisidėsite prie bendro APF poveikio. Išsamoje projekto paraiškoje kiekvienam pasirinktam projekto poveikio ir veiklos rezultatui jūs privalėsite pasirinkti bent po vieną jį atitinkantį iš anksto nustatytą rodiklį iš pateikiamo sąrašo. Atkreipiame jūsų dėmesį, kad projekto koncepcijoje turite nusimatyti, kokias organizacijos plėtros ir arba projekto komandos gebėjimo stiprinimo veiklas planuosite, o rengiant išsamią paraišką turėsite nusimatyti penktos, tai yra gebėjimų stiprinimo poveikio srities, po vieną poveikio ir veiklos rezultatą. Kaip atsakas į Lietuvos pilietinį visuomenį kylančius iššūkius, šaliai buvo nustatyti specifiniai prioritetai. Vienas jų – regioninis. Regioniniu prioritetu siekiama stiprinti pilietinės visuomenės sektorių Lietuvos regionuose, skatinamas aktyvesnis regionuose veikiančių nevyriausybinių organizacijų dalyvavimas programoje ir jų gebėjimų stiprinimas. Regionuose, išskyrus Vilniaus miestą, veikiančios nevyriausybinės organizacijos raginamos tiek pačios inicijuoti projektus ir teikti paraiškas finansavimui gauti, tiek jungtis prie kitų NVO inicijuojimų projektų ir tokiu būdu įgyvendinti savo tikslus bei stiprinti savo organizacinius gebėjimus. Kitas prioritetas – tarpkultūrinis. Šiuo prioritetu siekiama prisidėti prie tautinės bendrijas įtraukiančio pilietinio naratyvo Lietuvoje kūrimo. Tautinių mažumų nevyriausybinės organizacijos raginamos tiek pačius inicijuoti projektus ir teikti paraiškas finansavimui gauti, tiek jungtis prie kitų NVO inicijuojimų projektų ir tokiu būdu įgyvendinti savo tikslus bei stiprinti savo organizacinius gebėjimus. Dar vienas – dvišalio bendradarbiavimo prioritetas. Siekiant vieno iš strateginių aktyvių piliečių fondo tikslų – stiprinti dvišalį bendradarbiavimą, rekomenduojama organizacijoms užmegzti dvišalę partnerystę su nevyriausybinėmis organizacijomis, valstybinėmis ir kitomis institucijomis iš šalių donorių bei teikti abipusiai naudingą projektą. Pareiškėjai gali konsultuotis elektroniniu paštu info@apf.lt visų paraiškų rengimo laikotarpiu. Nuo rugpjūčio 16 dienos galima skambinti nurodytų telefono numeriu ir užduoti su techniniais informaciniais paraiškos aspektais susijusius klausimus. Vis dėlto rekomenduojama sudėtingesnius klausimus siųsti elektroniniu paštu. Taip pat primename, kad tipiškiausius klausimus ir atsakymus į juos skelbiame dažnai užduodamų klausimų skiltyje Aktyvių piliečių fondo Lietuvoje internetinėje svetainėje apf.lt. Visą svarbiausią su Aktyvių piliečių fondu susijusią informaciją galite rasti Aktyvių piliečių fondo Lietuvoje internetinėje svetainėje
www.apf.lt. Taip pat aktualiomis APF naujienomis bus dalinamasi Facebook grupėje NVO džiunglės, jungiančioje Lietuvos nevyriausybinės organizacijas. Papildomai informacijos galite ieškoti Europos ekonominės erdvės ir Norvegijos finansinių mechanizmų interneto svetainėse norvegrants.lt ir eeagrants.org. Aktyvių piliečių fondą administruoja trijų nevyriausybinių organizacijų konsorciumas – Atviros Lietuvos fondas, OSFL projektai ir Geri norai. Detalesnė informacija apie projektų atranką, reikalavimus jiems rasite jau antrame vaizdo įraše. Ačiū.